Vaginal, vagina, vagina, pra que sai, sai, cai, esmurra, você, caberão. Ei, Miley! Para ti, arcolinha, te vendas que vem, povo, você, caberão. Ei, Miley! E aí, bloga, e tal, estia, steica, e mili, tal, parece, e aí, racachu, xarão. E aí, gerai, tu eu te as bujinei, só é se racha lá no brau que pade. Laimė ir vargiau, diena ir nakčiau, buvo bus ir tebėra. Serialą pristato Suslavičiaus kečupas. Labai geras. Labas rytas, sakau. Minutėliai sustot gali? Minutėliai, pusryčiai mano kur? Pusryčiai tavo priešais tave, iki 12 valandos mažais gurkšneliais išgerk. Ir lengvesnis bus tavo ryšys su kosmosu. Mano ryšys su kosmosu bus labai lengvas, pilnu skrandžiu. Mes vakar tarėmės, vakar gitarėmės, kad anksčiau atsikelsi, padarysi man pusryčius, nes mes anksčiau šiandien į darbą. Taip tarėmės. Galų galia, tai tavo pareiga. Ach, pareiga, tai gal tu savo pareigą vyrišką pirmą atliksi, o paskui mes ir apie pusryčius pakišnekėsim. Tada aš einu algas. Aš dabar viską mesiu, neįsiu į darbą ir pradėsiu atlikinėti pareigas. Aš einu algas. Man 50 litų reikia, prašau. Kam? Man. Man reikia 50 litų. Asmeniniam išlaidų, man reikia sumokėti šitai medžiotojų žvejų draugijai, nario mokestį. Medžiotojų žvejų draugijai. Užsidirbk ir turėsi. Tai pala, aš neužsidirbu. Aš neužsidirbu. Aš visus pinigus tau atiduodu. Aš juos uždirbu ir visus pinigus atiduodu tau. Tai mano pinigai. Tai tavo. O mano kur? Užsidirbk ir turėsi. Aš uždirbu, aš uždirbu. Tau atiduodu. Iš šeimos... Tu mano vyras, taip? Taip. Tai ir pinigai tavo. Mano. Man reikia sumokėti nario mokestį. 50 litų. 50 litų. Paskutinė diena šiandien. Jeigu aš nesumokėsiu, mane išmes iš draugijos. Tu supranti? Oi, kokia nauda iš tavo tos draugijos. Medžioklis. Tai yra aktyvus polisas. Tas pats ryšys su kosmosu. Tai yra gamta. Tai yra... mėsa galų galiai šeima. Trofėjai, ragai. Oi. Aš tau tokius ragus galiu gauti, kad į šitą kambarį netils. Oi, dar už 50 litų. Tik neprašau, gerai, reikia 50 litų. Štai aš tau vakar daviau 300. Šitos suglamžytus, kažkokius rašalotus, 300. Taip, bet irgi pinigai, nepadirbti beje. Aš juos išleidau. 300 per vieną dieną. Kortas pirkau. Nu gerai, kortas, gamybos priemonė, 10 litų. Kur dar 290? Nario mokestį mokėjau burtininkų sąjungai. Nu gerai, dar 10 litų. Kokį 10, kokį 10? 290. Tu savam protė tam burtininkų... Burėjo, atsiprašau. 290. 290. O man 50 litų, tai ne milijonas, man reikia 50 litų. Vaistinės šefas neturi susimokėti. 50 litų man reikia. Į darbą vėluoji. Nevalgys. Ačiū už pusryčius.
rytas, nu, labas rytas, kas geresnio, kas naujesnio. 50 litų turim? Labas rytas. O litų? Taigi nebuvo šiandien nei vieno kliento. Aha. Ta prasme, aš klausiu nuo vakar, ar liko? Taigi vakar kartu nuėmėm kasą ir buvo 300 litų, aš jūs atidaviau juos visus jums. Buvo dar tokie suglamžyti ir rašaluoti. Pamenu. Galvojot, kad padirbti? Pamenu. O tai kas nutiko? Ar ką? Klausyk, gal tu turi 50 litų paskolinti? Taigi jūs man dar nesumokėjote algos. Jo. A tu graži ir be pinigų. Pažiūrėk, kaip tu gerai atrodai, kaip be pinigų, tai tu supranti, net be atlyginimų. Ir žavumas, ir policininkas, pažiūrėk, kaip vaikšto ratai, šiai tik tai akitėm žalioms paraksi. O būtum su pinigais, būtum turtingas, su limuzinais važinėtum, tu jo net nepastebėtum. O gal tai yra tavo gyvenimo šviesulys, žibintas? O tai kam tada jums pinigai? Todėl, kad aš negražus. Ir policininkas į mane nespraksi. Tai gal ir man tada pinigų nereikia? Nu, kodėl dabar tu taip iš karto atlyginimo atsisakai? Aš atsisakau? Ne, aš noriu pasakyti, kad jūs man nesumokėjot už tai, kad aš stoviu ir... Gerai. Aš žinau, kam ir kiek aš skolingas ir atlyginimas tau bus sumokėtas laiku. Kaip tai laiku, jeigu jis jau dabar vėluoja? Viršininkas niekada nevėluoja. Jis užsilaiko. Ir atlyginimas tavo užsilaikė. Jis kažkur pasiklydo, jis... Bet aš jį surasiu. Surasiu ir atnešiu tiesiai tau į rankas. Laiku. Ne. Ačiū, šefe. Neružka. Neružka. Klausyk, tokia idėja man kilo. Gal tu turi kokią draugą, supranti, kur, nu, kad jinai, reiškia, tau paskolintų 50 litų tavo atlyginimo sąskaitą, o tu paskolintų man. Kodėl bendrai? Tik tai kas nuo to man? Kas tau nuo to? Nu, tau prestižas. Supranti, kai pasiskolini pinigus, tai yra prestižiška. Nu, visi didieji milijonieriai pradėjo nuo to, kad savo atlyginimo sąskaitą skolinasi 50 litų. Tikrai, nu? Kažkaip man čia tai... Ateis tas tavo policininkas pamatys, jis tą patį pasakys. Ką aš sakau, aš galiu ne to. Diodantį atiduot. Savo? Savo. Gaila. O, dukrelė, jau atsikėlė. Ne, dar lovo. Paskaitas nevėluoji? Kur telefonas? Taigi žinai, kur tėvas visada palieka. Žinau, tualete, ten jo nėra. Tiksliai, jisgi šiandien pusryčių nevalgė. Radau. Kam skambinsi? Draugiam. Visom iškart? Nu, ką tu žinai, gal aš įsimylėjau, gal man pasitart reikia. O, jeigu tu draugiam skambinsi ir tarsias apie meilės reikalus, tai, žinai, sąskaitą kokią reikės apmokėti, tai tėvas turės vaistinį užstatyti. Padėk tą telefoną. Nu, mama, aš trumpai. Padėk tą telefoną. Mes moteriškai gražiai pasišnekėsim, pasitarsim ir pigiau bus. Aš vėluoju. Oi, visada tu šitaip. Nu, gerai, po paskaitų pasišnekėsim. Klausyk, nunešk tėvui pusryčius, ką? Mama, duok 20 litų. O, tai ašgi tau 300 vakar daviau. Nu, tai aš draugas paprašė paskolinti. Koks draugas? Koks draugas? Nu, tai aš klausiu, koks draugas. Tai ne draugas. Ne draugas, draugės. 5 draugės, nu, paprašė po 60 litų paskolinimą. Mm-hmm. Nu, ir paskolinimą. Mm-hmm.
Visos 5 ir iš karto. Ai, gerai, gerai. Na, gerai, nunešk tėvui pusryčius. Nu, man, aš gyveluoju. Vaikeli, taigi vis tiek jau pagalvojau, tėvas dar ir pinigų duos. Nunešk, nunešk, vaikeli, nunešk. Čia viską? Viską. Ir nepamiršk tėvui priminti, kad kažuką pasineštų paskui po darbo. €300 per vieną dieną iš meilė. Ai, visai kaip aš jaunystė. Nori atlyginimą gaut laiku, o vaistinį betvarkį. Šitas kur turėjo gulėti? Šitas, aš tavęs klausiu, kur turėjo gulėti? Čia gerai? Gerai. Matai, kai nori, gali. Pagarba. Pagarba. Labas. Žmonių gelbėtojams. Gerai. Labą dieną. Labas. Klausyk, aš ką noriu paklausti. Ar negraži šiandien mūsų asistentė? Jo. Tu kaip visada teisingas. Labas. O tu kaip visada graži. Ir kaip visada savo grožių soti. Nu nesakyk, nesakyk, nesakyk. Teisingai, vienu rutonu iš sandėlio atnešk. Taigi čia yra. Iš sandėlio. Iš sandėlio. Kaip gražiai nuėjo. Kaip gulbė. Ja, devyngalvė. Jo. O. Parodyk. Šitą? Jo. Prašau. Gražu. Gražu. Kiekvieno kojos. Kojas kieno? Jo. Gulbės. Jo. Gerai. Paskolinsi? Ant sienos kabinsi. Jo. Klausyk, tada toks yra, aš ką paprašyti norėjau. Supranti, jinai prašė, kad aš paprašyčiau. Jo, paprašyk, viską prašyk. Prašyk viską. Gerai, prašyk. Kol jos nėra, jai nepatogu, žinai. Jinai prašė, kad aš paprašyčiau tavęs paskolinti pinigų jai. Tu man duotum, aš jai perduočiau. Jo. Gali? Aš tau paskolinčiau šitą. Jo. 100 litų jinai prašė. Gerai, palauk, tuoj. Galėsi? Jo. Tai kol jinai negrįžo, žinai. Jo. Jinai prašė, žinai, kad jai nepatogu. Avansą gavau. Štai vieno rutonas iš sandėlio. Tu klausyk, tu dėl tokių dalykų nesinervuok. Tu, žinai, tau reikia manęs tiesiai paprašyti, žinai, čia. Gali neatiduoti. Už ką? Už gražias akis. Man dėl tavęs nieko negaila. Gerai, dabar jau atsiprašau. Man į tarnybą jau reikia eiti. Taigi ir jums sėkmės, kaip sako, tarnybą jo. Gerai, jo. Iki. Koks sąžiningas žmogus. Kaip koks aiškiaregis. Pažiūrėjo mano akis. Ir suprato, ko man reikia. Kaip koks Žirinovskis. Kašpirovskis gal? Ai, Kašpirovskis. Da, atsiprašau. Atėjau ir užmiršau, ko atėjau. Ja. Užmiršau. Šiandien medžioklė. Gal sudalyvausi, a? Medžioklė? Jo. Nu, jeigu nepavirščiu. Ta prasme. Tai aš primenu. Ir tu primink. Po darbo, jo? Jeigu nesunku. Gerai, aš būtinai priminsiu.
O kada man tave po darbo surasti? Mane jo. Po darbo jo. Mhm. O kam? Nu, kad priminčiau dėl medžioklės. Jo. Tai ne man. Ne. Tu savo šefui primink jo. O jisai man primins. Jo. Gerai. Tai jau. Tai šitą imkim. Jo, tai gerai tada. Viso jo. Viso. Ate jo. Ate. Ate. Nu. Ašgi tau sakiau. Yra sąrašas. Pasakiau, kaip sudėti, kaip pastatyti. Viską susakiau. Tu pažiūrėk, ką tu padarai. Aš taip ir pastačiau viską. Aš nieko nesuprantu, ką tu čia padarai. Ir čia sudėjo, čia sudėjo. Yra sąrašas. Labas. Labas. Kodėl ne paskaitose? Nu, spėsiu tas paskaitas. Tau mama liepė kažkokias su sumuštiniais užnešti. Čia kas? Sumuštiniai, tėveli. Gal tu pasislėpk juos, kol kaimynas neužsuko. Mėsa? Mėsa. Šaldytuvai, padėt matyti. Nu, manyčiau, reikėtų. Bet rūpinasi manim, mama, matai? Rūpinasi. Kaip sekas? Jako gerai, kaip tau? Klausyk, Ramunyte, gal tu turėtum 20 litų paskolinti? Supranti, mama sakė tėčio paprašyti, bet aš bijau, kad jisai pats dar nuo jos negavo. 20 turiu. Kada atiduosi? Nu, tai va, ryt po ryt. Mama duosi ir iš kart. Gerai? Nesupratau, ką ten įsidėjai? Vaistus. Vaistus. Nuo ko? Nuo neštumo. Nuo neštumo. Kaip nuo neštumo? Čia jinai pajuokavo. Gražu. Tai pajuokavo, dabar vaistus nuo neštumo reikia. Kompiuteris klausia, kodas, vat ir įvedi kodą. Čia nieko sudėtingo nėra. Sėdėjai, medikai! Farmaceptai jūs mano, kaip gyvenat, kas geresnio, kas naujesnio, ką veikiat, kaip apetitas, ko skundžiamės? Niekom nesiskundžiam, ko pavaišinti. Ne, ačiū, nieko nenoriu. O ką gali pasiūlyti? Klausyk, gal sumuštinuką norėtum? Tai aišku norėčiau, tugi žinai, manęs įkalbinėti nereikia, neštą savo sumuštinuką. Specialiai tau, o neduos pamėlot, specialiai tau įdėjau šaldytuvą, laikiau. Jis kaip tik šviežias, nu, toj pamatysim. Toj. Klausyk, o kuo šiandien toks geras iš pat ryto, a? Nesupratau, jis kažkoks keistas. Ranilė, klausyk, kad tie vaistai tenai nuo slugos, a ne aš tėvam. Vat mažytis buteliukas toksai, mažiukas. Ne? Nu, vilniai jau nematė tų vaistų nuo slugos, aš neturiu, slugos aš švykti. Žiūrėk, sumuštinukai, reiškia, gal kavos arbatos norėtum, ką nors? Ne, aš kol kas apsiribosiu, sumuštinukai. Nubėk, užgaisk. Kavos gal. Vietos nėra. Nubėk, užgaisk vandenį, nubėk, užgaisk. Valgyk į sveiką, skanaus. Matai? Man nieko negaila dėl. Ei, gerai. Klausyk, liudikai. Na? O kodėl tu šiandien toksai geras, a? Aš geras, aš kaip kasdien, nesakyk. Pirmą kartą gyvenime pasiūlė man supranti užkasti. Nu. Aš atsiliai, netgi sumuštinuką savo atidavė būdinti. Nu, tai man negaila, tokie kaimynai esam, pats supranti. Žinai, žmogus žmogui... Žmogus. Kaimynas ir supranti ir. Supratau. Tik man atrodo, tau reikia pinigų. Nu, taip jau nesakyk. Kava užkaista. Ir man beje galėtum padaryti. Taip. Bet klausyk, kaimėlė, taip nereikia. Nereikia, kaip sakoma, įsivaizduot to, ko nėra. Aš tau sumuštinį, aš tau širdį rodau, kad aš dėl pinigų galėčiau, tu, nu, nu. Ne. Nu, nesakyk. Tiksliai, tau reikia pinigų. Nu, baik. Ir nori, tai pagalvosiu. Aš sugalvosiu, kodėl. Nori, nu tu tik tai palauk, atsikasiu. O šiandien paskutinė diena mokėti mokestį norėjom šitai žvejų ir medžiotojų mūsų draugijoje, ne? Atspėjau. Nu, kaip tu galėjai pagalvot, kaip tu iš vis galėjai tokią mintį, aš tau nuo širdies duodu sumuštinį, arbatą, kavą, vitaminų vagalį net, ir tu galvoji, kad aš visą tai darau dėl pinigų,
kad dėl pinigų, nu... Ramunėlė, atsimini, aš tau skolinau 50 litų kažkada. Tai gal tu, vaikeli, galėtum grąžinti dabar man, a? Jo, jo, tok jam, jis man paskolins. Man ir reikia susimokėti. Tai... O, ačiū, matėjai. Ačiū. Einam, Liudvikai, susimokėsim. Palauk, toj, klausyk, duok ir man dar 50, paskolink, dar 50 iki algos. Ir mes va taisim... Taigi aš jau neturiu tiek. Na kaip neturiu, tiek 100 litų paėmė, 50 jam, 50 man. 20 ingutai paskolinau. Tai gal turi, Liudvikai, dar sumuštinuką, ką? Čia nesumuštinių fabrikas. Ir iš vis čia. Kaip sau nori, aš tai einu susimokėti, jeigu tikiausiai pinigų atreikti. Labą dieną, gerbiamoji ponė moteriškė. Mergina, labą dieną. Mergina, aš pas jūsų tokiu subtiliu reikalu. Taip, klausau. Man reiktų, suprantat, tokio daikto, kuris, suprantat, kad lovai būtų gerai. Šilkinių patalų. Kokių patalų? Čia vaisinė ar patalinės parduotuvė? Patalų neturim. Aš pastebėjau. Man reikia, suprantat, man reikia tokio daikto, kad lovai būtų, suprantat? Ne. Klausykit, jūs mergaitė, da? Tu suprantat? Prašyčiau gal. Gerai, atsiprašau. Klausykit, man reikia... Piegros. Piegros? Turim. Labai gerai. Už 300 litų, man... Be recepto neduodam. Kaip tai be recepto? Jūs pažiūrėkite mane, aš ligonis, aš atėjau pas jūs vaistų nusipirkto, jūs man be recepto neduodat. Ponas, tokia nustatyta tvarka, be recepto neparduodame. Kas per triukšmas, nesupratau, kuo jūs šukot? Moku pinigus. Palaukit, ponas, mokat, gerai. Ką jis nori? Jis nori piegros. Be recepto. Bet grinai jis moka. Taip. O parduok? Bet už 300 noriu. Gerai, dar geriau. Parduok. Šipas leido. Nu, aš sakiau. Duokit man. Išspręsime tas jūsų problemas. Viskas, tvarkai. Man vat pinigus sumoku. Šitas, jo? Čia už 300. Taip, už visus. Gerai. Taip. Ten supakuoti, ponas. Su kuo supakuoti? Ai, su kuo pirma? Turbūt vėl padėtą. Ačiū. Dėkai. Jaunas, o jau ligonis, matai. Kaip būna? Geras. Tie patys pinigai, 300 rašaluoti. Kokie tie patys? Kokie tie patys rašaluoti? Na, tie patys, kur vakar buvo. Pinigai per žmonės vaikšto. Šitas, kur vakar iš kasos naimėm? Taip. 300. Galvojot, kad padirbti, tikrinot, rašaluoti, suglamžyti. Ką jis pirko? Piagra. Aha, piagra. Nu, tu matai, kokios kortos, nu. Koks nario mokestis reiškia. Kokios kortos? Kokios kortos, kokios kortos? Dirbk, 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 judėk, nematau darbo, nematau. Taip, klausau. Ai, čia tu, dukrelė. Vėlu jau. Tu, jeigu reikia, tai ir lik nakvoto, ką? A, konspektus naujus reikia išbandyti. Nu. Gerai, žiūrėk, nepervark. Na, taip. Ir žinai, šviesą užsidėkit, kai mokysitės, gerai? Iki. Konspektus išbandyti reikia. Tai dabar čia taip vadinasi, konspektus.
Serialą pristato Suslavičiaus kečupas. Labai geras.